Žmogelis išvažiavo į žvejybą. Žvejojo nuo pat ankstyvo ryto, su tamsa dar atvažiavo ir jokio kliovo. A, net plūdė, net nesuvirpėjo. O Jėzau, naktį kėliaus, iš vakaro, reiškia, viską ruošiaus ir va, praktiškai pusdienis šiknau. Ką čia pusdienį? Visa para praktiškai, žinau, nes nuo vakaro pradėjau ruoštis, susikrovė daiktus, eina jau namo, link mašino, žiūriu, upė įbridęs vienas. Taip, gal truputėlį daugiau, taip stovi ir taip skaičia, vienas, du, tris, griebė kažką, buk, į krantą, o ten, bim, karpis va toks. Nifiga sibė. Ir vėl tas stovi, taip, vienas, du, trys, buk, antrą karpį, va tokį. Tam įdomu jau dar, sako, kas čia per paukus, ir vėl, vienas, du, trys, pyk, trečią karpį. Gavau, nifiga sibė. Aš atsiprašau, kad trukdau, kaip sakyt, tokią sklandžią žvejybą. O ką jūs čia darot? Nu, matai, karpius gaudau. O kaip čia taip rankom? Nu, ne visai rankom, da sako. Čia toks būdas, kad nežinoji. Ta prasme, įlipi į upę, nuogas, atsistoji, stovi, lauki. Ir kai jau tau karpis pradeda čiupt, tu skaičiuoji iki trijų, vienas, du, tris, tada čiumpi ir meti į krantą. Fainai, tai ir aš pabandėjau. Bandyk, tik tai aš tau dar kartą sakau. Skaičiuoji iki trijų, nedaugiau, iki trijų. Tas tik tai rūbus nusėminti, pabėgo toliau, už krumelių pyst, nuogas iššoka. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, koks geras karpis, septyni, aštuoni, devyni, koks geras karpis.